Pasižvalgysime į kaimynus, pakviesime Latvijos Rothko meno centro kuratorių Valentiną Petjko pristatyti mums šiuolaikinės Latvijos keramikos tendencijas. Valentinas pristatys savo Latvijos keramikus anglų kalba, padės mums išversti Rūta Šipalytė. Okay, good afternoon, everybody. My name is Valentīns, and I represent Daugpilio Marko Rothko Art Center and Latvian Center for Contemporary Ceramics. And Valentinas pasisveikino, prisistatė. Valentinas Petjko yra Marko Rothko meno centro kaip atstovas, jis prisistatė, ir taip pat Latvijos šiuolaikinės keramikos centro atstovas. And today I'm going to show you the presentation of Latvian Contemporary Ceramics. It's not a lecture, it's more as a presentation of current state of Latvian Contemporary Ceramics with the most active ceramic artists and organizations and so on. Valentinas šiandien pristatys Latvijos šiuolaikinę keramiką. Daugiau tai bus ne paskaita, bet toks pristatymas apie šio momento situaciją, kas dabar vyksta Latvijos keramikos gyvenime. I'll try to speak as little as possible, otherwise we will have to speak an hour. Taip, jis sako, kalbės kiek galima mažiau, nes su vertimu tai išsitęs labai ilgą. Let's start with ceramists, and the first one is Pēteris Martinsons. He's the most known artist of most known ceramist, worldwide known ceramist in Latvia. His first education was architect, and he spent some years working in a construction office. Then he started to teach drawing in art school, and at the age of 32 he switched to ceramics. Tai pats turbūt žinomiausias ir garsiausias pasaulyje latvių keramikas būtų Pēteris Martinsons, ir jo pirminės išsilavinimas buvo architektūra, vėliau jisai mokėsi piešimo ir tik tai 32 metų jis pradėjo dirbti kaip keramikas. He has a very huge legacy of ceramic artworks, and the biggest part of his collection now belongs to Daugpilio Marko Rothko Art Center. Pēteris Martinsons yra sukūręs labai daug meno kūrinių ir didžioji dalis kolekcijos priklauso Marko Rothko meno centrui Daugpilio Latvijoje. In his ceramics he uses a lot of architecture and a lot of drawing. Jo keramika pasižymi architektūros interpretacija ir piešiniu. Next one is Valda Potkalne. She was a student of Pēteris Martinsons. Originally she was a designer of ceramics, and she made a lot of design things in porcelain. Kita latvių menininkė būtų Valda Potkalne, kuri buvo Pēterio Martinsono studentė. Daugiausiai jinai dirbo kaip keramikos dizainerė. She also was a teacher, professor in visual communication in Art Academy. But then in 90s she became a freelance artist, and she switched to conceptual ceramics. Pradžioje jinai dėstė dailės akademijoje, bet vėliau jinai tiesiog
tapo laisvai samdoma menininkė, kaip pažodžiu išvertus, kūrė savo dirbtuvę ir pradėjo kurti konceptualią keramiką. And now she mostly produces, huge installations using almost any kind of ceramic material and also involving wood and plastics and glass and so on. Šiuo metu įkūrė didžiulės instaliacijas, naudodama visas keramikos medžiagas, taip pat naudodama ir kitas medžiagas, ir medį, ir stiklą, ir plastiką, viską, ką sugalvoja. Next one is Dainis Pundurs. He's acting professor at ceramics department at Latvian Academy of Art. Kitas dailininkas būtų Dainis Pundurs ir jis šiuo metu yra dėstytojas Latvijos dailės akademijoje. And I would also say that he's the strongest professor of ceramics in the department, and his artworks are very, very strongly conceptual. They derive from his thoughts on material, on structure, and the structure is always very complicated. And when you see his works, it's difficult to understand how he created them. Valentinas galvoja, kad Dainis Pundurs yra vienas iš stipriausių dėstytojų šiuo metu dailės akademijoje ir yra labai stiprus keramikos meno konceptualistas. Jam labai yra svarbu medžiaga ir konstrukcija ir viskas, kas išeina iš tos konstrukcijos. Ir sako, kad net kartais yra tikrai labai sunku suprasti, kaip tie kūriniai padaryti. This work won a first prize in the first Latvian International Ceramics Bienal in 2016. 2016 metais laimėjo pagrindinį prizą pirmoje bienalėje Arko meno centre. Next one is Juta Rindina. She's very funny. Juta Rindina, sako, Valentinas labai linksma jinai. She creates still lifes in ceramics. All objects seems to be utilitarian, but they are not. She's making compositions with those shapes like vase shapes and dishes, and decorate them with very, very interesting figures like from fairy tales. Ji kuria daugiausia natiurmortus ir atrodo, kad jie yra sudėti iš funkcionalių daiktų, bet iš tikrųjų taip nėra. Jinai naudoja tokias kaip vazų, indų formas ir dekoruoja įvairiais piešiniais. And she pays a lot of attention to small details and decoration. Daug dėmesio skiria mažom detalėm ir dekoracijai. Dar sakė Lintas, kad yra personažų kaip iš pasakų. Tokie motyvai. And this work won first prize in the second bienal in 2018. Šitas darbas buvo apdovanotas first prize. Yes, first prize. Pirmoji prizu antrojo Latvijos bienalėje ir buvo tarptautinis, ten buvo ir vietinis, tai Latvijos tarp menininkų gavo pirmą vietą. Next one is Ilona Romule. She's quite famous outside Latvia, not so much inside Latvia. Ilona Romulė, daugiau žinoma už Latvijos ribų pasaulio kontekste keramikos meno, mažiau žinoma Latvijoje. And she's very popular for her mold making techniques and porcelain painting techniques. Jinai yra gerai žinoma dėl savo įgūdžių dirbti su porcelianu, tiek su pačia medžiaga, tiek su piešiniais. She also teaches a lot of workshops in Europe and outside Europe. Also, a lot of actually. You can find her for 3 months. She's in Kecskemét every year.
Ji daug keliauja įvairiuose meno centruose, simpoziumuose dalyvauja, būna daug išvykusi ir kiekvienais metais jinai būna Kečkemete po 3 mėnesius. And another direction is lithophane, which she uses a lot in her works and also teaches. Lithophane. Like a transparent thing with carving. Ta kita technika, kaip porcelianas yra peršviečiamas, tai kitas jos toksai kūrybos šaka yra kaip peršviečiamo porceliano sluoksnių reljefo peršviečiamumas. Ir iš to susidarantis piešiniai. Next one is artist couples Kujabradan. They are living and working together. Kitos 2 autorės buvo pristatytos, kurios gyvena ir dirba kartu. And sometimes they are really working together on one piece. One is making one side, another is making the second side of the work, and then they are meeting in the middle. Ir jos iš tikrųjų tiesiog ne ta žodžio prasme kartais kuria abidvi vieną kūrinį, viena pradeda iš vieno galo, kita iš kito ir susitinka kažkur per vidurį. And the same is with painting also. Tas pats ir su piešiniais. They use a lot of provocative stories in their paintings and ceramics, and they are in continuous argument with all Latvian museums and galleries. Valentinas sako, jos daug naudoja tokių provokatyvių piešinių ir pastoviai sukelia tokias diskusijas apie tai, kas yra muziejuose. So these are stoneware works, porcelain works, and so on, and they mostly make underglaze painting. Naudoja įvairias medžiagas, porcelianą, akmens masę ir daugiausia užsiema piešiniu ant keramikos medžiagų. Next one is current head of ceramics department at Latvian Academy of Arts. Dainis Lesniš yra keramikos katedros vedėjas Latvijos dailės akademijoje. I cannot tell a lot about him. He's here because he's acting head of ceramics department, and he's not as good in ceramics as he's in technology. Valentinas mano, kad jis yra labiau stiprus technologijos srityje keramikos, ne tiek toj vaizdiniai meniniai srityje. Next one is Maruta Rauda. She's not with us anymore, unfortunately, but she was very famous in Latvia for her porcelain overglaze paintings and decals. Maruta Rauda, kaip būtų gaila, jau yra iškeliavusi ir daugiausiai yra žinoma dekoracijomis, paglazūriniais dažais. She also all her exhibitions was like a huge installations with one certain topic. Ir jos parodos būdavo kaip viena didelė instaliacija ir kiekviena paroda turėjo savo temą. And next one is Elina Titane. I think everybody knows her because she's traveling a lot and working not only in Latvia but in many symposiums around the world. Elina Titane, ji yra gerai žinoma Latvijos keramikos menininkė, nes daug keliauja, dirba ne tik Latvijoje, bet ir už Latvijos ribų. And she has very strong passion to floral motifs and biomorphic shapes and so on. So she's very recognizable for her ceramics. Jie labai domina floristiniai motyvai, biomorfinės formos ir tuo jinai yra atpažįstama. Jos kūryba taip pat pažįstama.
now she's trying to make something different with porcelain also, but I don't have images here. Jinai šiuo metu kuria kažką truputį kitaip, naudodama daugiau porcelianą, bet Valentinas neturi nuotraukų, kad galėtų parodyti. Next one is Kaspars Geiduks. He's one of the, not the youngest, but from young generation. Kaspars Geiduks būtų jauniausiosios jaunesnės keramikų kartos atstovas. He's still looking to find himself, and he's trying to be conceptual and using a lot of wood firing and building kilns. Yes. Valentinas galvoja, kad jis vis dar ieško savęs ir daro įvairius kūrinius, dirba su medžio degimo technologija. So within wood firing now in Latvia, I would recommend him as a best person to consult. Tai Latvijos yra pats geriausias specialistas, kuris žino, kaip tekti keramiką medžiu, tai jeigu konsultuotis, tai kreiptis reiktų į jį. In his studio, he has, I think, 4 wood firing kilns with different types of wood firing kilns, and the only, I think, even in Baltics, the only train kiln. Jisai turi net 4 pečius, kurie yra degami medžiu, jie visi yra skirtingos technologijos ir jisai mano, kad vienintelis Pabaltyje jisai turi pečių, kurį vadina traukinys. Na, aš nesu girdėjęs, gal žinot tokį pavadinimą, toks ilgas, iš kelių kambarių matyt. And now I will switch to some artists from Daugpilio. Dabar pristatys menininkų iš Daugpilio, Eleonora Pastarė. Yes, she's originally she started as a traditional potter, and then she switched to porcelain and got very good results. Ji pradėjo savo kūrybinę karjerą kaip tradicinė keramikė, tradicinių medžiagų. Vėliau pradėjo dirbti su porcelianu ir Valentino nuomonė pasiekė labai gerų rezultatų. She's experimenting with material, with different colors on it and in it, and mostly creating very fragile structures. Ji dirba su porcelianu įvairiom formom, taip pat jai svarbus yra spalva, tiek patį porcelianą dažant, tiek dažant ant viršaus, ir jis sukuria labai trapias formas. Next one is Unagura. Unagura, kita menininkė. She used to be a ceramist when she was young, then she was a painter, and now for the last 5 years she switched again to ceramics. Tai ji pradėjo savo kūrybinę karjerą kaip keramikė, vėliau tapė ir dabar vėl sugrįžo prie keramikos. And the last one is Lydėjo. She also started as a traditional potter, and now she's trying herself in more contemporary ways. Ir paskutinė autorė pristatys Valentinas, kuri taip pat pradėjo nuo tradicinės keramikos ir šiuo metu bando kažką kurti daugiau konceptualaus. And she's quite popular with her paintings and black firing mixture. Ir šiuo metu jinai yra žinoma kaip tapanti ant keramikos ir ta tapyba jungianti su juodąja keramika. So that's all about artists, and now I think we can switch to another part, which is maybe modern pottery, or I was thinking how to call this this part, modern pottery or design pottery or something like this. But actually there are two groups of those modern potters. One is derived from
traditional pottery, and another is derived from professional. So this is a professional part. Tai dabar apie autorius pabaigė ir Valentinas norėtų pradėti antrą paskaitos dalį, daugiau apie modernėją keramiką, šiuolaikinę, ir jisai sako, kad ji yra lyg pasidalinusi dvi dalis, viena, kuri yra iš tos tradicinės liaudiškos, gal sakykime, kilusi, o kita yra iš profesionaliosios. Tai jis daugiau kalbės apie tą modernėją keramiką, kur yra išsivysčius iš profesionaliosios keramikos. All of these are mostly very young girls that just finished the Ceramics Academy. Tai ką jūs matėt, ką tik daugiausiai yra labai jaunų keramikių, merginų kūriniai, kurios ką tik visai nesenai baigė dailės akademiją. They developed their own studios, they settled up studios. Jos turi savo asmeninės studijas įsirengusios. And started to make some design tableware and jewelry. Ir jos daugiausia kuria indus, juvelyriką. And as you can see, they are quite similar, all of them. Ir jos gana panašios viena į kitą savo kūrybą. But I saw that it is like a common style for them. It's like a new movement which was not present some 5 years ago or something. Jis sako, kad jos kad ir panašios, bet jis tai priema kaip tam tikrą judėjimą, kad tai yra tokia kaip mada, ir anksčiau kokius 5 metus atgal tokių dalykų nebuvo, kad labai vienoj panašioj stilistikoje dirbtų ir labai panašius kūrinius kurtų. I think I have too much of them, so I don't have any comments. I can just skip as... Sako, turi daug tų nuotraukų ir sako, tiesiog jums parodys daug nekalbėdamas, jūs galite matyti. Because they all have jewelry and tableware, jewelry and tableware. Visos kuria indus ir juvelyriką, indus ir juvelyriką. And quite nice studios where they try to teach, try to organize some workshops. They also make some stuff for weddings and so on. Ir gražias studijas, įsirengusios, gražiais kūriniai, veda mokymus, daro kažkokius kūrinius vestuvėm. So that's the most popular way which is chosen by ceramic artists after graduating from Art Academy or Design School. Tai yra toks labai populiarus kelias dabar, pabaigus dailės akademiją, nesvarbu ar keramikos ar dizaino katedrą, daryti tokio tipo darbus, eiti tuo keliu. Actually, only few are moving to art direction. Tik tai labai nedaug baigusiųjų pasuka to grynojo meno keliu. Maybe because it's impossible to get income with pure art. Valentinas mano, tai sąlygoja pajamos, kad vis dėlto iš grynojo meno yra sunku labai išgyventi. So, and now about organizations and events which are currently like regular events and organizations which are active. We have, of course, more organizations and more events, but these are regular and active. Renginiai ir organizacijos ir pristatys būtent tas, kurios šiuo metu yra veikiančios. Sako, taip, žinoma, yra daugiau organizacijų, bet daugiau pristatys, kurios šiuo metu labiausiai aktyvios. And first, of course, is Art Academy. Pirmiausia, aišku, dailės akademija. And Art Academy is, the second one is Riga School of Design and Art. Kita būtų Rygos dizaino ir meno mokykla. In my opinion, it's much stronger than Art Academy, and if you want to learn something in ceramics, you should go there first, or only there. Valentinas mano, kad Rygos dizaino ir meno mokykla šiuo metu yra stipresnė už dailės akademiją, ir jeigu kažkas nori kažko išmokti, jis rekomenduoja būtent studijuoti toje mokykloje.
Because as my experience shows that those artists who graduated only from art academy, they don't have those practical skills as much as you can get them from design school. Jis mano, kad studentai, kurie baigia dailės akademiją, neturi tiek technologinių įgūdžių, kiek turi baigusieji dizaino mokyklą. Next one is the Latvian Ceramics Association, which was founded 5 years ago. Kitas būtų Latvijos keramikos sąjunga, kuri buvo sukurta keletą metų atgal. As I can see here, for example, in Lithuania, you have quite strong artists association and like a ceramics department. Yes, or department, how is it? Mm-hmm. And in Latvia, we have our artists association is totally dead. So it's not functioning anymore in any direction, not only in ceramics. So some 5 years ago, ceramists decided to create a ceramics association, and now it's only as a informational hub for informational exchange. We had some small exhibitions, traveling exhibitions outside Latvia. That's all for now. Skirtingai nei Lietuvoje, Latvijos dailininkų sąjunga kaip po tokia didelė institucija yra praktiškai mirusi, tai nebuvo ir keramikos jokios sekcijos, tai jie sukūrė prieš 5 metus kaip tokią keramikos meno sąjungą ir pagrinde jinai funkcionuoja tik kaip informacijos pasikeitimo vieta ir nesenai jie buvo surengę tokią parodėlę, va čia yra nuotrauka, šiek tiek ją kilnojo, vežė į kitas šalis. Tai skirtingai nuo mūsų, jam atrodo, kad Lietuvos dailininkų sąjunga yra gana stipri ir stabili ir mes kaip keramikos sekcija su visom kitom šakom puikiai funkcionuojam, tai Latvijai to nėra. But slowly we hope to recover the field. Bet jis labai tikisi, kad po truputį jie atgaivins tą sąjungą ir jie puikiai funkcionuos. Now I will mention symposiums that are quite active in Latvia. We have Zvartava symposium. I think almost everybody know about that symposium, and it takes place since 2001, and it was until, I don't know, 2 years ago or something, it was happening in the castle, in Zvartava castle, and now it moved to another venues, each year different. Šiek tiek pristatys simpozijumus, tai pradėtų nuo Zvartavos simpozijumo, kurį turbūt visi žinote, ir jisai vyksta nuo 2001 metų, vykdavo Zvartavoj pilyje ir prieš porą metų ta lokacija buvo pakeista ir bus kažkur kitur, pamiršau. And it's also because of the Dead Artist Union, because the Zvartava castle belonged to Artist Union, and now they chose that they want to earn money with that castle, and they are letting it for weddings. Ir tas persikėlimas iš Zvartavos pilies būtent yra susijęs su tuo, kad Zvartavos pilis priklausė dailininkų sąjungai ir kadangi jinai subyrėjus, lėšų trūksta, tai jie tiesiog sugalvojo, kad pakels kainas ir išnuomos vestuvių puotom ir kažkokiam renginiam tą salę, tai jau simpozijumui teks persikelti kitą vietą. Next one is symposium in Ventspils, small form symposium navigation. Tas simpozijumas, žinomas, Latvijoje yra Ventspilyje, mažų formų, pavadinimu navigacija. And I think everything is good with that symposium. It's going on, and Valentinas galvo, kad viskas yra gerai su to simpozijumu, vyksta sėkmingai kiekvienais metais. Janis Kupšs veda, yra kuratorius, koordinatorius to simpozijumo. Some not very regular events happening in Roja with Maris Grosbachs. Kiti kaip simpozijumas vyksta Rojos meno laboratorija. Jisai nevyksta reguliariai kas metai, bet laiks nuo laiko vis atsikuria ir Maris Grosbachs veda tas. They have regular events, but not only symposiums. You can find some residencies and symposiums. Jie turi pastovius renginius, rezidencijas, tik simpozijumai vyksta ne visiškai pastoviai. And I think the last symposium is in Ogre,
also, I think, older than 10 years. Dar yra simpozijos Ogrėje, irgi daugiau negu 10 metų vykstantis. But it's not every year, from time to time. They have RACU, they have electric firing. Skirtingom technologijom ir, kiek Valentinas atsimena, nevyksta taip reguliariai, kad kas metai būna kas du, kas kažkiek. They also have some problems with the venue. They are changing the venues, and that's why they are changing firings and things like this. Irgi nėra pastovios vietos, pastoviai kinta, dėl to kinta ir technologijos, degimai, kurios jie naudoja. Next organization for ceramics is, of course, Riga Porcelain Museum. Pat labai svarbus yra Rygos porceliano muziejus Latvijoje. Now it has renovated rooms and more space for collection exhibition and for changing exhibitions. Jie remontavosi, buvo renovacija, rekonstrukcija, dabar jie turi daugiau kambarių tiek pastoviai ekspozicijai, tiek kintančiai ekspozicijai. And they reopened just a month ago or Prieš something. mėnesį maždaug atsidarė po renovacijos. And now they have an open call for small form porcelain exhibition asymmetric movement. So you are welcome to apply until 13th of October. Iki spalio 13 jie yra paskelbę konkursą sudalyvauti mažųjų formų porceliano parodoje simetriniai judėjimai. Visi esate kviečiami aplikuoti. And the last section will be about Rothko Center and Latvian Center for Contemporary Ceramics. Paskutinė dalis bus apie Marko Rothko meno centrą Daugpilyje ir Latvių šiuolaikinės keramikos centrą. So, since Rothko Center was opened in 2013, ceramics started a new era of development in Latvia. Marko Rothko meno centras buvo atidarytas 2013 metais ir nuo tų metų keramikos menas tokia įgavo kaip naują gyvenimą, antrą pakilimą. So first we got that huge collection of Peteris Martinsons while he was still alive. Pirmiausia, jiems buvo padovanota didžiulė Peterio Martinsono darbų kolekcija. Jis dar buvo gyvas tuo metu, kai jo darbai buvo perkelti į Marko Rothko meno centrą. And then to relate our organization to ceramics, we started the Latvian International Ceramics Bienalė and the Martinsons Award as a prize. Ir nuo tada jie pradėjo, kad meno tas centras turėtų ryšį su keramika, jie būtent pradėjo rengti keramikos meno bienalę ir įsteigė Peterio Martinsono vardo apdovanojimus. So until now we had two biennale, and one in 2016 and next one was in 2018, and there was it was supposed to hold one this year, but we postponed it until 2021. Iki šios dienos yra vykusios dvi tarptautinės keramikos meno bienalės meno centre, tai 16 ir 18 metais, trečioji turėjo būti šiemet, bet buvo perkelta 21 dėl susidariusios tos situacijos dėl koronos viruso. So the main event in the Biennale is the ceramics competition, where we have around 100 works. Around 30 of them are Latvian and 70 are international. Taigi Latvijos bienalė yra konkursinis renginys ir maždaug yra atrenkama 100 darbų ekspozicijai. 30 iš jų paprastai būna Latvijos menininkų ir 70 tarptautiniai iš viso pasaulio surinkti kūriniai. And yes, and we have also the international jury which chooses winning works in both international and national categories. Jie turi tarptautinę žiūrį visą laiką, yra dvi kategorijos apdovanojimų, tai yra nacionalinė ir tarptautinė. Tai tarp Latvių menininkų yra 1, 2, 3 vieta ir tarptautiniai kategorijai irgi 1, 2, 3 vieta. And within the Biennale, there is a week of a program with exhibitions
performances, lecture programs and workshops. Ir kol vyksta bienalė, viena savaitė yra skirta įvairiems renginiams, tai yra ir dirbtuvės, ir paskaitos, konferencijos. This was a performance by Israeli artists Roy and Erez Mayan. In which year? 2016. 2016 metais du menininkai iš Izraelio atvyko ir tokią savo instaliaciją demonstravo Baltam kubėje parą liūdą užsidarę, niekur neišeidami. Roy Mayan and Erez Mayan. Erez They are Mayan. brothers. One of them is a ceramic artist and another one is a performance artist. Taip, jie yra broliai, vienas yra keramikas, kitas yra performistas, du broliai iš Izraelio. These are some images from the second bienal. Čia yra nuotraukos iš antrosios bienalės. And this is the performance from the second bienal, also Roy with Liat. I don't remember the surname, but the name is Liat, also Israeli artist. Tas pats menininkas Roy Mayan 2018 metais irgi pristatė savo kūrinį ir performansą, kai yra garsas transformuojamas į grafinį piešinį ant lėkščių. And within the second bienal we had the exhibition of Lithuanian ceramics from Panevėžys collection. Antrosios bienalės metu buvo eksponuojama Lietuvos keramikų kolekcija priklausanti Panevėžio keramikos meno paviljonui in Riga. In Riga, in Riga Railway Museum. Taip, geležinkelio muziejuje. There was a quite big Lithuanian exhibition and a smaller Estonian exhibition. Buvo labai didelė Lietuvos keramikos paroda ir šiek tiek mažesnė buvo estų keramikos paroda tuo pačiu metu Rygoje. So after all those biennales and exhibitions and everything, we have a very huge ceramics collection at Rothko Center, and we try to make different kinds of exhibitions from time to time in some different places. Jau po šių dviejų bienalių Marko Rothko meno centre susidarė didžiulė kolekcija keramikos meno ir jie stengiasi nelaikyti jas uždarę, bet organizuoti parodas ir laiks nuo laiko kažkur išvežti tos kūrinius parodyti. These are some images from collection exhibitions. Čia yra, matot, vaizdų iš kolekcijas, iš turimos kolekcijos surengtų parodų. This exhibition was in Riga Art Space. Šita paroda buvo Rygoje, menos erdvėj kažkur Riga Art Space. We also organized some smaller scale competitions with not so important prizes, but still this was a memory box in 2017 and 18. It had around 70 participants. Taip pat jie organizuoja ir mažesnis konkursus, paprastesnis, su mažesniais apdovanojimais, vadinasi Memory Box, atminties dėžutė, sakykime, išversim, buvo 16, December 17 and January 18. 17-18 metais. Yes, and this was last year in Rothko Center Baltic Contemporary Ceramics exhibition, and also as a competition, because in the end the jury chose 3 artists from each country, which will have not a solo really exhibition, but a triple exhibition together with. Ir paskutinis renginys organizuotas buvo pernai vasarą Basics, kuris skirtas visų 3 Pabaltijos šalių keramikos menui, ir buvo atrinkti 3 autoriai, po vieną iš kiekvienos Baltijos šalies, ir bus organizuojama tokia 3 žmonių, 3 autorių grupinė paroda, kaip atžymėjimas laimėjimo. So these will be like a small solo exhibitions, but together. Tai bus kaip 3 mažos solo parodos, personalinės parodos, ir jos 3 bus vienu metu. And yes, because of Corona, we have moved it to 2022. Ir dėl koronos ta paroda buvo nukelta netgi 2022 metus, nes pasistūmė visas grafikas.
So these are recent exhibitions which took place this year in Rothko Center. This was before Corona. In February, this is Romanian artist Delia Maxim. Čia buvo keletas parodų personalinių, Yes. Marko Rothko meno centre, aišku, iki koronos, čia matot menininko iš Rumunijos, Delia Maxim. This is exhibition of Aivars Baranovskis at the studio of Latvian Center for Contemporary Ceramics. Čia Aivaro Baranovskio paroda Latvijos šiuolaikinio keramikos meno centro erdvėse. This is another professor of Art Academy, Lygas Kariņa. Lygas Kariņa, jos paroda personalinė įdėsto Latvijos dailės akademijoje. And this year, 2 months ago, or even less than 2 months ago, within the last ceramic symposium, we opened this open air gallery. And the first exhibition was the opening exhibition of symposium. Ir čia vyko mažiau negu prieš 2 mėnesius simpoziumas Latvijoje, Marko Rothko meno centre, ir jie atidarė lauko galeriją, ir tas toks buvo atidarimas ir simpoziumo ir galerijos. So, and now a little bit about International Symposium Ceramic Laboratory that we are organizing already for 8 years. Jau 8 metus Marko Rothko meno centre organizuojamas tarptautinis simpoziumas keramikos laboratorija. So this is this year's group. Čia yra šių metų grupė dalyvių. And this is from, yes, this year's exhibition, final exhibition at Rothko Center. Šių metų paroda Marko Rothko meno centre. The last one? Yes, the last one. And actually it's open until 18th of October. So if you have time and possibility to come, you are welcome. Iki spalio 18. Iki spalio 18 ta paroda vis dar veiks, jinai šiuo metu yra atidaryta, jeigu turit laiko, kviečia aplankyti. This is exhibition from 7th symposium from last year. Čia praeitų metų simpoziumo paroda. So I think that is all. Yes. Tai ir Thank būtų you. viskas.